Sveiki, mėlyri mokslo sribos žiūrovai. Gamintojai kasmet gamina naujus ir geresnius įrenginius. Ir siekdami apsaugoti savo vartotojus ir taip pat telekomunikacijos tinklus nuo bet kokių nekokybiškų ar išorinius elektromagnetinius trikdžius keliančių įrenginių, jie privalo atlikti keletą svarbių testų. Tai reiškia, kad dabar visi esantis rinkoje įrenginiai, elektriniai, elektroniniai, turi praeiti du esminius testus. Pirmas yra susijęs su jų skleidžiama elektromagnetinė spinduliuote. Taip? Jie tikrina, ar tas spinduliuotės dažnis atitinka normas ir ar jis pakliūna į tų dažnių diapazoną, kurie yra leistini. Na, o kitas testas yra susijęs su elektromagnetiniu suderinamumu. Taip? Tai reiškia, jie tikrina, kaip prietaisas veikia, paveikus jį išorinę elektromagnetinę spinduliuotę, ar nenukrypsta nuo veikimo normų. Kaip tas yra atliekama, pakalbėsime šiandien šioje rubrikoje Fizika prie kavos. Taigi, apie tai mes kalbėsime tiesiai iš fizinių ir technologijos mokslo centro, iš mikrobangų laboratorijos. O apie tai mums papasakos šios laboratorijos mokslininkas, fizikas, daktaras Paulius Ragulis. Labą dieną. Sveiki. Taigi, Pauliau, parodykite mums, kurgi vyksta tas pagrindinis veiksmas. Tai prieš į save jūs matote aukštos kokybės beidę kamerą skirta elektromagnetinių bangų sklidimo tyrimams. Tai matote, kad tai yra ir dvi patalpa ir jinai labai puikiai tinka tokiems tyrimams atlikti. Taigi, iš tikrųjų žiūrovė mes matome prieš save tokį faradėjaus narvą. Jokia elektromagnetinė spinduliuotė nepatenka į šį narvą ir neišeina iš jo. O visos mikrobangos neatsispindi nei nuo senelių, nei nuo lubų, nei nuo grindų. Tokiam efektui pasiekti, mokslininkai apkloja šias senelės specialią medžiagą. Kadangi tai yra pilnai beidė kamera, visas kameros vidus, sienos, lubos ir grindys yra padengtos specialia medžiaga, mikrobangų sugerikliais. Tokie sugerikliai yra padaryti iš porolono panašios medžiagos ir užpildyti laidžią anglimi. Ir jie gali būti naudojami mikrobangų tyrimams nuo 1 iki 20 GHz dažniuose. O dabar, mėly žiūrovai, prisiminkime, kas yra tos mikrobangos. Mikrobangos tai yra elektromagnetinės bangos, kurių bangos ilgis siekia nuo 1 mm iki 1 metro, o jų dažnis yra tarp 300 MHz iki 300 GHz. Aišku, lengviausia viską pateikti per pavyzdžius, tai su tokiomis bangomis jūs dažniausiai pašildote bet kokį maistą su mikrobangų krosnele. Taip pat šiame dažnių rožė veikia jūsų telefonas, internetas, o žemės palydovai šitame rožė siunčia savo televizijos signalus. Taigi šioje beidėje kameroje galima tiksliai išmatuoti elektrinio lauko stiprumą, kuri kūrė tyriamą įrangą ar spinduliuojantį anteną. Taip pat galima atlikti elektromagnetinę suderinamumą ar atsparumo testus. Visi gaminami prietaisai turi atitikti elektromagnetinio suderinamumo standartą. Tai yra, kad prietaiso kuriama elektromagnetinė spinduliuotė neturi sąveikauti su kitais prietaisais ir kenkti to prietaiso darbui. Nu, vienas iš tokių pavyzdžių seniau būdavo, kad jeigu telefonas yra padėtas prie garso kolonėlio, kartas nuo karto tos kolonėlės sublerbė, tai čia yra prasta elektromagnetinė suderinamumo pavyzdys. Taip pat kameroje galima atlikti įvairių antenų kryptinių diagramų tyrimus. Tai matome vieną iš tokių grafikų, kur yra išmatuota vienos iš antenų kryptinė diagrama prie skirtingų dažnių rožių, tai nuo 800 MHz iki 2,6 GHz. Taigi, kągi galima ištirti tokia beidė kameroje? Ogi daug skirtingų elektroninių ir elektrinių įrenginių. Visų pirma, siųstuvai, antenos, radarai, palydovai. Kiekvienas iš jūsų gali ištirti savo kompiuterį, telefoną ir taip pat netgi droną. Kyla klausimas, o kamgi mokslininkams reikia tyrinėti dronus? Šiuo metu viena iš didžiausių saugumo problemų yra bepilotės
skraidyklės, jos yra plačiai prieinamos ir jų galima nusipirkti labai nebrangiai, o kartais vartotojai su jomis elgiasi neatsakingai ir skraido ten, kur negalima skraidyti. Kaip vienas iš tokių pavyzdžių, tai būtų 2018 metais įvykęs Getviko incidentas, kuomet 3 dienas per kalėdas buvo uždarytas oro uostas, nes kažkas po pakelimo ataką skraidė su bepilotėm skraidykliam. Tai vieno tokio sprendimo, kaip sustabdyti tokį skraidimą nėra. Dažniausiai tai yra naudojami elektromagnetinės spindulios blokuotojai, tačiau jų skleidžiamas signalas apima platus spindulį ir gali sustabdyti ne tik tais tokių skraidyklių darbą, tačiau ir aplinkui esančių lėktuvo ar telefono veikimą. Mūsų laboratorija kuriama metodika leisto erdvėje išrinkti objekto, kurio ryšio kanalus būtų galima užblokuoti, nepaveikus aplinkui esančių prietais. Tokių beidžių kamerų dydžiai varijuoja nuo mažos dėžutės iki milžiniškos patalpos, kurioje jūs galite sutalpinti orlaivį. Orlaivių antenos yra tyriamos tam, kad mes užtikrintume saugią komunikaciją su antžeminėmis stotimis. Taigi, tokioj saugioj patalpoj jūs galite valdyti, taip, manipuliuoti elektromagnetinį lauką, atlikti simuliacijas įvairių grėsmę keliančių situacijų, būtent tam, kad ateityje pilotai jaustųsi saugus ir žinotų, kad niekas nesutrikdys jų komunikacijai. Tai šiam kartui, aš manau, būtų tiek. Iki kito susitikimo su fizika prie kavos.